Sveiki visi, taigi šiandieną kaip ir lengva tema, fake breakout, tai prisimename šitą teoriją, ypatingai tas, kas swing tradina, jiems tikrai turėtų būti aktualu. Tačiau prieš pradedant, noriu labai pasidžiaugti. Paleisti yra Forexo pradžiamokslio kursai, kur visiškai žaliems suteikiama informacija, nuo ko pradėti, kaip pradėti ir taip toliau. Ir meistro kursai, tai yra pristatyta visa mano strategija, visa mano psichologija, visas hedžas ir tai, kas man kas mėnesį iš tikrųjų pastoviai uždirba nuo 5 iki 8 iki 10% pastovių pajamų. Ir čia, kaip matote, yra ankstesnė prieiga, nes dar keliami kai kurie video papildomai ir visas šitas malonumas tęsis iki rugsėjo 1. Tad ankstesnė prieiga, pusė kainos, todėl stipriai rekomenduoju. Ir ką mes judame prie fake breakout. Dabar taip, fake breakoutai yra ganėtinai dažnas dalykas, kad ir tradinate ant didesnio time frame, tačiau bus tokių opcijų, kada mūsų tiek supportas, resistance lygiai parodys, jog keičiasi, tai yra, kad pavyzdžiui breikinamas mūsų supporto lygis, eina kaina į apačią, duodama, kad supportas pasikeitė resistance ir pradeda kilti viršų. Tai čia skaitosi fake breakoutas. Dabar žiūrėkit, kad būtų paprasčiau suvokiant, dabar paimkime, kad turime mes kažkokį idėją, tarkim, tokioj vietoj turime mes kažkokį idėją. Labai ryškiai galime matyti būtent šitoje vietoje resistance, šitoje vietoje supporto lygius, reiškia, kaina šitos lygius respektina. Dabar kaip vyksta manipulacijos? Šitoje vietoje būtų galima įeidinėti short poziciją, tarkim, jeigu kaina pradės kažkiek atsimušinėti į apačią, įeiname mes į shorto poziciją, būtent šitoje vietoje kažkur yra SL-as ir savo tik profitą beveik iki supporto lygio, būtent čia. Bet tokie kaip fake breakoutai, jie pasireiškia būtent šitaip. Kaina paduoda kažkiek, tarkim, į apačią, sukyla į viršų, išmuša sellerius visus, būtent šitos VSL-us visus surenka ir paduoda į apačią. Kaip ir trado idėja yra nebloga ir iš tikrųjų fake breakoutų įmanoma išvengti, tik tai yra ganėtinai sudėtingas variantas, nes dabar žiūrėkit, kaina tik tai truputuką įsišoko į viršų, mums sugadindama mūsų tradą ir paimdama sellerius. Tai yra ganėtinai dažnas atvejis būtent rinkoje, nes marketų iš kažko reikia gyventi. Ir šitoj vietoje paimami dauguma sellerių. Tai yra, kad tu įėjai, kaip ir analizė, viskas gerai, turi savo SL, jokių vikų čia nėra, viskas gerai, užsidėjai SL aukščiau savo resistance lygio ir tradas ką padarė, uždarė. Tai įsivaizduoju, kad tu nesi toks vienas, nes daug kas tradina supporto resistance lygius ir bankai, hedge fundai, ką daro, jie specifiškai sukelia kainą iki tam tikros vietos, tai yra fake breakoutas, matot, apgavo. Mūsų resistance nepasikeitė į supportą, išsikišo kainą ir tada pasidavė į apačią ten, kur jinai ir privalėjo. Todėl yra labai svarbu suvokti, kaip visą tai vyksta. Dabar einame prie pavyzduko. Aš turiu čia tokį vieną GBP USD, ne euras USD. Dabar žiūrėkit, turėjome mes čia resistance lygį, vienas atšakimas, antras atšakimas, trečias atšakimas, nusipešėme mes taip kvadratą. Nusipešėme stačiakampį kaip mūsų resistance lygį. Šitoje vietoje kaina ką darė, respektino ir krito apačion. Viskas kaip ir su tuo yra aišku. Tada ką kaina padarė? Pradėjo kilti viršų ir mūsų resistance lygis šiuo atveju patapo supportu. Pakilo į viršų, kaina respektinama padavė apačion, tačiau nebreikino. Būtent šitose vietose kaina nebreikino. Ir kaina padavė toliau į viršų. Viskas kaip ir labai elementaru ir aišku. Vėl kaina ką padarė? Grįžo, respektina mūsų naują supporto lygį, vėl padavė į viršų. Vėl grįžo, vėl respektinama, vėl padavė į viršų. Bet atsitinka taip, kad vis tiek čia bus įeita į longą. Tarkime, šitoj vietoje bus kažkur įeita į longą.
tiek šitoje vietoje po atsimušimų bus kažkur įeita į longą irgi, arba visi SL-ai, būtent šitose vietose žemiau mūsų suporto lygį. Vėlgi čia atsimušimas gali būti enteris. Ir dabar žiūrėkit, tokių orderių yra labai daug. Įsivaizduokit, kiek žmonių, kiek treidina. Ir dabar ką bankai mato? Mato, kur yra pinigai. Mato, jog kaina nukritus būtent iki šitos vietos uždarys visus mūsų treiderius. Pasieks SL ir tada kaina ką gali daryti, judėti ten, kur jai priklauso. Tai dabar žiūrėkit, kokios galimybės, žiūrėkit, kaina ėjo, kilo. Šitoj vietoje, kaip matote, suvikavę, fake breakoutą padarė. Būtent šitoje vietoje nurinko visus SL-us, surinko labai daug pinigų. Ir pasižiūrime, kurgi kaina juda, o jinai judės iki mūsų resistance lygio. Būtent šitoje vietoje, arba iš istorijos būtų galima dar atsitraukti, galbūt netgi dar aukščiau surasti. Ir galime pasižiūrėti, kad aptuštinusi marketą, kaina ką daro, juda tenais, kur ją ir privaloma judėti. Ir aišku, čia konsolidacija vyko nemažai, ta prasme, kad pjuklavimas vienoje vietoje. Bet kaina ką padarė, pradėjo judėti į viršų, ten, kur ją ir priklauso, ten, kur buvo visi tik profitai. Tačiau jų darbas buvo pirmiausia išmušti žmonės. Kitas pavyzdukas, GBP NZD, ką galime ryškiai matyti, kad būtent nuo šitos vietos kaina atsimušinėja. Galime duoti prielaidą, jog čia mūsų resistance lygis, lauksime mes kažkokio kilimo į viršų ir tada taikysimės į apačią. Susiradę mūsų suporto lygį iš istorijos. Tarkime, kur nors šitoje vietoje. Yra nemažai atsimušimo taškų. Ieškosime mes čia savo įėjimą. Ir tikrai bus tokių traderių, kurie užsidės čia įėjimą, uždės SL aukščiau mūsų resistance lygio ir pasiduoti į take profit. Visai neblogas risk rewardas, beveik 1/6, tai čia būtų galima pakoreguoti 1/6 palikti. Bet dabar žiūrėkit, marketas lygiai taip pat mato, kad čia, sakykime, galima gera trade idėja ir kad daug žmonių būtent čia įeidinės. Tai dabar žiūrėkit, kaina ką padarys? Kyla, kaip ir kaina vaikšto vietoje, tas pjuklavimas vyksta. Ir čia bus paimta. Ir dabar žiūrėkit, kaip kaina suvaikšto. Išvykuoja, sukuria pas mus fake breakoutą, jog hibridę apgaunam juos, jog dabar čia bus suporto lygis. Išmuša SL-us ir žiūrėkit, ką padaro. Kaina pradeda judėti apačion. Išmušusi visus sellerius, kai rinka atsilaisvina, pinigai paimti, kaina pradeda judėti apačion. Ta prasme, ten, kur jinai ir privalėjo judėti. Kaip matote, žiūrėkit, labai gražiai ir tradas puikiausiai sueitų. Tačiau, tas fake breakoutas, jų kaip ir neišvengsi. Todėl reikia turėti edžą, reikia žinoti, kaip treidini, ir reikia turėti taisyklės, kada tu įeidinėjai, kada lauki confirmationo, kada lauki patvirtinimų, kada įeidinėjai tik tai nuo zonos, kada pasiekė. Ir iš tikrųjų, labai svarbu net mes galimybės, jog taip gali būti. Ir taip gali būti dažnai. Kaip ir sakau, hedžai, jie nėra 100%, nėra 100% strategijos ir tą įsikalkite galvą. Ir būtent supporto resistance lygius gadina fake breakout. Ačiū, kad žiūrėjote. Kaip sakau, šita tema buvo labiau orientuota į swing tradinimą. Ir labai svarbu suvokti, kad fake breakoutai tikrai būna. Mes, tie, kurie ilgiau treidina, supranta, kad fake breakoutai tai yra liquidity grabai iš tikrųjų. Ir liquidity grabai atsitinka ganėtinai dažnai. Todėl susipažinkit su šita tema, pradėkit analizuotis ir pamatysite, kad iš tikrųjų tokie liquidity grabai, tie fake breakout, jie yra dažnas atvejis būtent Forex rinkoje. Taigi, mokomės, dirbame, jungiamės į bendruomenę, pasiemame kursus. Tikrai naudingi ir meistro kursai, sakau, ten yra paruošta visa informacija ir yra paruošta 3 metai mano darbo, viskas sudėta glaudžiai tam, kad tau būtų paprastai įsisavinti visą duodamą informaciją. Ir kaip sakiau, iki rugsėjo 1 visas šitas malonumas su nuolaida. Taipogi premiumai, live idėjos,
analizės ir pastovus uždarbis, negaliu to skūstis. Iš tikrųjų, visa informacija yra sukelta pas mane blogė, tad galit pasižiūrėti. Taigi, mokomės dar kartą, bandomės ir judame visi link bendro tikslo. Uždirbti $1. Bye bye.